Prieš 35 metus Šaukėnuose kultūros centro atidarymo metu buvo rodomas filmas Taboras žengia į dangų. Prisimenu pilną žiūrovų salę. Šaukėnų seniūnijoje yra kraštotyrinė tradicija filmuoti išnykusius ir nykstančius kaimus, dvarus, gamtos paminklus ir visa tai, kas telpa žodyje paveldas. Visus Lietuvos žmonės kviečiame atvykti į Šaukėnus kovo 20 dieną į nekomercinio kino festivalį Šaukėnai 2010.